Nors dėl ne iki galo aiškios sergamumo COVID-19 statistikos dalis žmonių nusprendė ją o ir pati virusą nykti bei ignoruoti, kasdien besikeičiančiais skaičiais panevežiečiai domisi. Man atrodo, kad pusė iš tų žmonių, kurie girdė, jie netenkite dėmesį. O jūs ar stebit? Taip. Į kurį skaičių vat labiausiai kreipia dėmesį? Nežinau. Iš principo, man visi tie skaičiai svarbus. Ir sergamumas, ir mirštamumas. O pasveikusieji ar aktualu? Pasveikusieji, jie jau pasveiko, nebelabai. Kaip jūs veikia, pavyzdžiui, kada skelbia tuos skaičius? Nu, ką veikia? Blogai veikia, nu, kaip galite taip veikti. Tiek sergamumas, tiek Lietuvoje, tiek mažai, jau gyventojai mažai. Tai visi išmirsim, jeigu žmonės nesilaikys tą karantiną. Tai tiek gali pasakyti. O kada vat sako tuos skaičius, į kurį skaičių labiausiai kreipia dėmesį? Ar į pasveikusius, pavyzdžiui, ar į sergančius, kiek naujai susirga? Kaip naujai susirga? Pagrindinis. Na tai mirtis yra, bet gali būti nebūtinai nuo koronės virusą. Jei bendra skaičiai, kai jį pušo, tai visokių gali būti. Kai kurios gazdina jūs. Kiti net nebetiki, kad kažkas tulka yra. O jūs ar stebit? Yra, kaip yra. O jeigu, vat, kai sako tą statistiką, kokį skaičių labiausiai kreipia dėmesį? Ar vat, kurie susirga nauji, ar kiek mirė? Į naujus susirgusius. Aktualiausia, kaip stipriai plinta, ar ne? Jo. Šiaip visą laiką pasižiūriu, ar kyla, ar mažėja. Kai kiekvieną dieną jau daugiau, tai aišku, nebegerai jau darosi. Jo. O į kurį skaičių kreipiat labiausiai dėmesį? Ar į sergančių naujai, ar mirusi? Į sergančius tos, kur naujai tie naujai užsikrėtimai, kur būna. Taip. O į pasveikusį, ar atkreipia dėmesį? Jo, irgi pasižiūriu, kaip pasako tą prognozę, kaip būna per radiją, ypač tą rytą, kaip pasako, tada atkreipi dėmesį, pažiūrėjau, paklausau. Tai kaip galvojat, va tas viena tos informacijos patikimas tą dieną, ar jis yra gerai? Nu, man atrodo gerai, gal žmonės kažkaip biškį privengtų, pamatytų, kada, kai daugiau žmonės jau serga, gal biškį privengtų visą. Stebėti be neteigiamiausią viruso plitimo pusę nusprendė Panevėžio rajono gyventoja Elona. Moteris socialinėme tinkle kasdien skaičiuoja ir viešina pasveikusiųjų skaičių, kuris kaip ir susirgusiųjų kartais būna šimtai, o kartais tūkstančiai. Einame patys ieškoti statistikos, einam ieškoti informacijos kitom kalbom, žiūrim alternatyvę žiniasklaidą, kur yra internete labiau, televizorius daugumą išjungiam, seneliam taip pat išjungiam, nes senelį labiausiai bijo. Ir kur senelį ir taip jau niekur neina, jau mano tėvelį žiūri televizorių, vienas kitam rankas glosto iš baimės. O mūsų jaunų, nu jau seniai nebeveikia televizijos visokia tokia, nu tikrai neadekvati reakcija. Ir apartu, kad sakytume mane, ką mums daryti, kaip geriau padėti, tiesiog sako, mirė tiek, aš gal nusvietę brangusi. Toks įspūdis, kad išmiršta visa tauta. O kad pasveikusių kiek žmonių niekas neakcentuoja. Čia tai kaip toj dainoj, mamon tavo. Kuo tikėsi, tas ir bus. Ką kalbėsi, tas ir bus. Tai praskui mintis, žodis, tada eina ir darbas. Kad sveikstam. Socialinį tinklą Elona vadina alternatyvę žiniasklaidą. Tad ji naudoja kaip galimybę atkreipti dėmesį į vieną iš statistikos punktų. Dainoj į koronastop.lt. Nufotografuoju tuos dienos pabaigoje, einu prieš miegą, einu. Nufotografuoju statistiką, pasižiūriu, palyginu su vakarykšte ir atimu pasveikusių skaičių iš vakar dienos šiandien dienos ir gaunu tiek šiandien pasveiko. Kas yra stiprus, kabinamės, kaip reikia pasveikti, mes visi ir pasveiksim. Nes dabar patys žmonės jau, ir vat mačiau Facebook'e, vėl vieni draugai klausia, kas turi degonės kaukę, kas turi tų ar tų vaistų, patys žmonės gydosi, bet labai gaila, kad va tas, kas turėtų ar ne visai masiai užduoti tonusą, tai yra žiniasklaida, kuri turi tiek priemonį, tiek antėnų visokių. Nu va, labiau grėbėsi to, kad turim visi išmirti. Blogai, ne taip turėtų būti. Turi būti taip, kaip visiems pasveikti. Tačiau medikai rekomenduoja nepamiršti visumos. Tai, kas suteikia teigiamų emocijų, yra gerai, bet ir kiti patikti duomenis yra neveltui. Jeigu žmogus nori kažkaip tai vertinti, kiekvienas mes norim vertinti esamą situaciją, tai reikia remtis grinai moksliniais duomenimis, o ne visais tą, kad skaitom socialinėse tinkluose, girdim gatvėse, pokalbėse, privačiuose ir panašiai. Ir norint matyti bendrą vaizdą, be abejo, reikia vertinti viską. Reikia vertinti, kiek mūsų susirga,
kiek mūsų susirgusių baigėsi laimingai, kiek baigėsi nelaimingai. Ir tada galbūt galima matyti bendrą vaizdą. Ir čia visiškai, nežinau, juokauti nėra apie ką. Iš daugiau kaip 150 tūkstančių šalyje patvirtintų COVID-19 atvejų šiuo metu yra pasveikę beveik 84 tūkstančiai gyventojų. Kiek šiuo metu sergančių yra atskiruose šalies regionuose, galima rasti puslapyje koronastop.lt.